Sveiki, mėlyjei. Su jumis veikinasi informacinė laida Mūsų savaitė. Ir dabar trumpai, kokius reportažus matysite šį kartą. Raseinių rajonas vis dar gripo gniauštose. Aplinkinių rajono gimdyvės didina Raseinių akušerijos ginekologijos skyriaus gimdymo skaičių. O tai teikia vilčių, kad mūsų krašto gimdymo skyrius gali tapti vienu iš tų, kurie galės dalyvauti Šveicarijos vyriausybės finansuojamame projekte. Lietuvos Respublikos prezidentė kviečia ypatingai paminėti valstybinės šventes. Kas paneigs, kad per girtą galvą vienos problemos? Tai byloja ir praėjusios savaitės policijos suvestinė. Nors gripo susirgymo atveju mūsų rajone po truputį mažėja, tačiau vis dar esame gripo epidemijos pastuose. Per šią savaitę epidemijos paskelbtos ir didžiuosiuose šalies miestuose. Naujienos išties nedžiuginančios. Šios lygos ne tik nesiruošia dar trauktis, tačiau priešingai gripo atveju mūsų rajone tik daugėja. Per savaitę jų skaičius padidėjo visų šimtų. Karantinus paskelbė jau 9 rajono mokymo įstaigos, o sergančiųjų amžius taip pat verčia sunerimti. Jų amžiaus vidurkis nuo 0 iki 17 metų. Šių metų sausio 28 iki vasario 3 dienos sergamumas gripu didėja. Ir jeigu praeitą savaitę buvo gripu tik 63 atvejai, dabar jau yra 164 šiai savaitai. Bendras sergamumas kvėpavimo takų infekcijomis bei gripu šiuo metu yra 217 atvejų 10 tūkstančių gyventojų. Tuo tarpu trečią metų savaitę bendras sergamumas sudarė tik 76 atvejus 10 tūkstančių gyventojų. Taigi iš to matome, kad sergamumas sparčiai didėja. Kokių, sakykite, ar gripo ar ūminio kvėpavimo takų viršutinių infekcijomis serga? Iš viso užregistruota 794 susirgimai gripu ir ūminėmis kvėpavimo takų infekcijomis. Ir iš šių susirgimų 164 susirgimai gripu, o 630 atvejų sudaro ūminės kvėpavimo takų infekcijos. O sakykite, ar yra žinoma, koks yra vidurkis sergančių, ar gal vaikai, paaugliai, ar vyresnio amžiaus žmonės? Daugiausia serga nuo 0 iki 17 metų amžiaus vaikai ir tai sudaro beveik 70% susirgimų. Jaunimas netvarus pas mus, taip? Taip. Sakykite, ar yra dabar žinoma šiai dienai, kiek mokyklų paskelbė karantinus? Šiai dienai karantiną paskelbusios 9 mokyklos. Gal galite išvardinti? Taip, tai būtų prezidento Jono Žemaičio gimnazija, Viktoro Petkaus pagrindinė mokykla, Ariogalos gimnazija, Šaltinio pagrindinė mokykla, Prišmančių pagrindinė mokykla, Žaiginio Pranciškaus Šivickio pagrindinė mokykla, Ilgižių pagrindinė mokykla bei technologijos ir verslo mokykla. Pagal pateiktus skaičius panašu, kad šią savaitę epideminis lygis mūsų rajone dar laikysis. Tačiau dar pasaugokime save, laikykime visų prevencinių priemonių ir būkime sveiki. Jau kelintus metus iš eilės Raseinių ligoninės akušerijos ir ginekologijos skyriaus gimdymo skaičių koreguoja iš aplinkinių rajonų atvykstančios gimdyvės. Jei anksčiau dėl mažėjančio mūsų krašto gimstamumo buvo keltas klausimas, ar tikslinga šį skyrių palikti, tai šiandieną gimdymo skyrius ne tik gyvuoja, bet ir tik įsigauti Šveicarijos vyriausybės įgyvendinimo projekto nėščiųjų gimdyvių ir naujagimių sveikatos priežiūros gerinimas Lietuvoje finansinę paramą. Šiandieną šioje programoje jau dalyvauja 22 Lietuvos gydymo įstaigos. Su kiekvienais metais vis nauji reikalavimai. Jeigu prieš 2 metus buvo pasakyta, kad jeigu nebus 300 gimdymų skyrius bus uždarytas, ir mes laviravome tarp skyriaus uždarimo ar neuždarimo, jeigu Jurbarkas ir Kelmė buvo uždaryti, Šilalė uždaryti ir visi aplinkui uždaryti akušerijos skyriai, tai liko mes visoj toj 80 km spindulių, aš turiu omeny Kauną, vieninteliai dirbantis. Ir galbūt tų uždarytų skyrių dėka mes turime tuos 350 su virš gimdymų. Tai ir buvo paskaičiuota, kad rentabilus skyrius akušerijos yra, jeigu jis turi 300 gimdymų. Ir buvo pereinamasis tas vadinamas laikotarpis, kur paliko 2 metus, jeigu mes per tuos 2 metus turėsim tos gimdymus, mūsų neuždarys, tai mes liktai visus reikalavimus ir įvykdėm. Tai o kokie bus tolimesni veiksmai, ar mes būsim įtraukti į Šveicarų programą, į kurią yra įtraukti visi išlikę akušerijos skyriai. Mes buvome palikti ant ribos, tai parodys laikas. O kokia tai programa?
Tai yra šveicarų parama Lietuvos akušerijos skyriam. Tai tos paramos pasekoje, reiškia, bus renovuoti visi akušerijos skyriai, supirkta visa naujausia aparatūra ir gimdymo lovos, ir to pasekoje turėtų pagerėti akušerijos skyrių visą materialinę būklę. O kada tai bus? Tai mes kiekvieną mėnesį, žodžiu, kaip mes turėjom tiek gimdymų, iš karto informavom sveikatos apsaugos ministeriją, mūsų direktorius parašė raštą, nes pirmas posėdis, kuris turėjo būti, tai turėjo būti sausio viduryje. Sprendimas nebuvo priimtas, ar mus įtraukti į šveicarų programą. Dar tokie, kaip mūsų skyriai, yra ir Šilutės akušerijos skyrius. Praeitais metais jie turėjo 301 gimdymą. Tai kokie bus sprendimai, aš negaliu žinoti. Sausio mėno ir vasario pradžia ganėtinai derlingi. Ir šiandien Raseinių akušerijos ginekologijos skyriuje 5 laimingos mamos. Mes labai džiaugiamės sausiu, dėl to, kad sausis buvo ypač derlingas gimdymais. Ir mes turėjom 37 gimdymus. Ir vasaris taip pat prasidėjo ganėtinai gausiu gimdymo derliumi, taip kad... Džiaugiamės, kad pas mus gimdo ir mes turim tiek gimdymų. Gimsta daugiau ko, berniukų ar mergaičių? Mergaičių. Mergaičių pagal praeitų metų statistiką, tai nėra absoliutų skaičiai, kad tai būtų šimtais. Skirtumas yra ten dešimtimis, bet mergaičių yra daugiau. O gimdyvių yra daugiau iš mūsų krašto ar daugiau atvažiuojančių? Sausio mėnesį mūsų dominuoja gimdyvės. O per visus praėjusius metus iš 359 gimdymų, kurie buvo mūsų ligoninėje, 203 buvo tik mūsų krašto gyventojas. Kalbant, tai yra du trečdalį. Kalbant apie amžių gimdyvių, jisai tampa vyresnis, jisai tampa jaunesnis. Negalėčiau pasakyti, kad dominuotų vyresnės arba jaunesnės. Tai yra vidutinis amžius. Vyriausia gimdžiusi mūsų skyriuje 44 metų, jauniausiai 17. Bet daugiau vyresnių negu 35 metų buvo 4 praeitais metais. Tai reiškia, iki 35 čia yra vyresnės ar jaunus? Jau vyresnės. Sakot, mum jaunus. Raseinių rajono savivaldybė paskelbė neefektyviausių energiją vartojančių daugiabučių sąrašą. Vertinus mūsų rajone esančių pastatų energetinio efektyvumo duomenis, į atnaujintų pastatų sąrašą įtraukta 13 daugiabučių. Tai 3 daugiabučiai Vinco Kudirkos gatvėje, 2 Vaižganto gatvėje, po vieno Turgaus muziejaus, Dubysos, Partizanų ir Jaunimo gatvėse. Dar 2 yra Ariogaloje, Melioratorių ir Verdėlupio gatvėse. Ir viena Viduklėje, Gamyklos gatvėje. Remiantis aplinkos ministerijos reikalavimais, tokių namų statybos leidimai turi būti išduoti iki 1993-ųjų. O jų šiluminės energijos sąnaudos virš 150 kWh kvadratiniam metrui per metus. Dar vienas keliamas reikalavimas yra tas, kad tokių namų renovacijai netaikomi jokie paveldosaugos apribojimai. Ir iš sąrašo patenkačiuose daugiabučiuose būtų daugiau nei 10 butų. Šiuose minėtuose 13 daugiabučių yra 251 butas. O juose gyvenantis 93 asmenys gauna kompensacijas už šildymą bei karštą vandenį, kuriams kasmet skiriama per 100 tūkstančių litų. Pateikti tokių daugiabučių sąrašą aplinkos ministerija prašo dėl to, jog yra inicijuojamas naujas daugiabučių modernizavimo modelis, kuris yra skirtas padidinti energetinį efektyvumą socialiai ir ekonomiškai jautriausiose daugiabučiuose. Ketinamų atnaujinti būstų savininkams nereikėtų prisimti jokių organizacinių ar kreditinių įsipareigojimų. Jiems tai reikia pritarti namo atnaujinimo projekto įgyvendinimui. O daugiabučio modernizavimo padarytas investicijas išmokėti bendra komunalinių mokesčių surinkimo tvarka sutaupytomis už energiją lėšomis. Paskutinio sausio mėnesio savaitė mūsų krašto policijos pareigūnams buvo kiek ramesnė. Užregistruota 13 ikiteisminių tyrimų. Anot policijos komisariato viršininko, sunkiausias nusikaltimas įvyko Viduklės seniūnijoje Gilių kaime, kuomet į gyvenamąjį namą pro neužrakintas duris įsibrovė neblaivus pilietis ir virve smaugdamas šeimininkės sūnų reikalavo pinigų. Na, praėjusią savaitę Raseinių rajone registravome 13 ikiteisminių tyrimų, 8 vagystės registravome, 1 plėšimą, neteisėtas disponavimas šaunamuoju ginklu, nustatytas kartu su aplinkos apsaugos agentūros darbuotojais. Taip pat 2 smurto
artimoje aplinkoje atvejai nustatyti ir pradėti ikiteisminiai tyrimai bei vienas sukčiavimo atvejis. Sunkiausias nusikaltimas buvo būtent plėšimas, tiksliau galbūt pasikesinimas įvykdyti plėšimą Gilių kaime. Ar giliečius norisi nuraminti, kad šitas asmuo, kuris vykdė nemažai nusikalstamų veikų Gilių gyvenvietė ir Gilių kaimo teritorijoje, šiai dienai yra sulaikytas ir suimtas 2 mėnesiams. Tikimės, kad tiek teisminės nagrinėjimas bylų, kurios jau nagrinėjimos teisme pasibaigs per tos 2 mėnesius, tiek kitus iki teisminius tyrimus mes perduosim teismui nagrinėti ir šitas žmogus, manau, bus izoliuotas ilgesnį laiko tarpą nuo visos visuomenės. Tai viena iš tokių sunkesnių nusikalstamų veikų padarytų praeitą savaitę. Taip pat prevencijos poskirio pareigūnai nustatė 1 naminės degtinės gabenimo atvejį, 15 kitų įvairių teisės pažeidimų. Patrulių būrys nustatė 38 kelių eismo taisyklių pažeidimus, iš kurių vienas nustatytas asmuo vairavęs neblaivus transporto priemonę. Ir 8 asmenys pristatyti neblaivus iš viešos vietos. Tai tokia praeita mūsų savaitė. Sakykite, plačiau gal apie tai veikia su neteisėtų disponavimu šaunamuoju ginklu, gal kažką galite, kas tam nutiko? Na, tiesiog aplinkos apsaugos agentūros darbuotojai pagal jų jau informaciją nuvyko į vieną vietą, kur tikėtina, kad brakonieriavo asmuo, tiesiog jie turėtų tai pasakyti, kokia tai jau buvo gauta informacija ir po to, reiškia, kvietėsi mūsų pareigūnus į pagalbą. Buvo nustatyta, kad asmuo turi su savim nelegaliai laikoma galimai šaunama į ginklą. Tai, sakykime, kol kas netlikta ekspertizė, bet iš visko tai yra lygiavamzdis šaunamasis ginklas medžioklinis, skirtas medžiokliai. Kokia baudžiamoji atsakomybė, sakykite, tokiais atvejais grėsia? Tai baudžiamoji atsakomybė būtų baudžiama arešto arba laisvės atėmimo iki 5 metų. Tai pakankamai griežtai, bet pradžia yra tokia pakankamai ir švelniau, kadangi asmuo pripažįsta savo kaltę, neneigia, kad turėjo šaunamą į ginklą, tai tikėtina, kad tai bus lengvinate aplinkybė. O jūs nuomonė, ar lengva neteisėtai įsigyti va ginklą? Mano nuomonė, na, manau, kad nėra labai lengva, bet galbūt nėra ir labai sudėtinga, nes ne visi dar nelegaliai laikyti ginklai yra legalizuoti, o nelegalių ginklų tais tarybiniais laikais vadinamais buvo pakankamai daug, vis tik laikoma ir atvežta daug. Šitas ginklas irgi vienas iš tokių, kuris buvo laikomas turbūt nuo anų laikų kažkur tai keliavo ir atsidūrė pa šitą žmogų. Vakar Raseinių jaunimo reikalų tarybos nariai pateikė 2012 metų veiklos ataskaitą. Raseinių rajono savivaldybės jaunimo reikalų taryba buvo sudaryta 2012 metais sausio 30 dieną Raseinių rajono savivaldybės tarybos sprendimu, kuri veikia pagal Raseinių rajono savivaldybės jaunimo reikalų tarybos nuostatus ir darbo reglamentą. Šią tarybą sudaro 12 asmenų, atstovaujančių įvairioms sritims. Pagrindiniai jaunimo reikalų tarybos tikslai. Bendradarbiaujant su savivaldybės jaunimo reikalų koordinatoriumi, padėti gyvendinti savivaldybės funkcijas politikos įgyvendimo srityse. Užtikrinti jaunų žmonių dalyvavimą sprendžiant jaunimo politikos klausimus, stiprinti bendradarbiavimą tarp savivaldybės institucijų ar įstaigų ir jaunimo bei su jaunimu dirbančių organizacijų. 2012 metais jaunimo reikalų taryba posėdžiavo daugiau nei 6 kartus, o susirinkimų metu sprendė ir teikė pasiūlymus dėl įvairių konkursų, renginių bei priemonių plano įgyvendinimo. 2012 metais jaunimo reikalų taryba inicijavo tokius projektus kaip festivalių sporto fiesta, fotografijų konkursas Mes jaunimas ir sportas visur, gatvės muzikos diena Raseinuose. Taip pat pirmą kartą mūsų krašto istorijoje surengė šventę pavadinimu Mes jaunimas, kurios metu apdovanojo aktyviausią Raseinių rajono jaunimą. Tai šia ataskaita susirinkimas ir skirtas apžvelgti būtent 2012 metų jaunimo reikalų tarybos veiklą ir bus nuosekliai tiesiog žiūrima priimti kokie teisės aktai, kokie pasiūlymai administracijos direktoriai, švietimo kultūros ir ugdymo skyriai, taip pat kokie įgyvendinti renginiai, su kuo jaunimo reikalų taryba bendradarbiavimu, taip pat esame numatę ir kokie yra pasiūlymai jaunimo reikalų tarybos veiklai 2013 metams.
2012, kokie metai buvo būtent jaunimo reikalų tarybai? Kuo jie buvo galbūt įsimintini, kuo jie buvo geresni ar galbūt blogesni? Iš tikrųjų labai sunku komentuoti, kada nėra tekę susipažinti, neteko rasti jaunimo reikalų tarybos veiklos ataskaitos ankstesnių metų. Tad galima sakyti, tai mums tai yra, manyčiau, teigiami postumi, nes jaunimo reikalų taryba gal šiek tiek jau tapo žinomesnė visam Raseinių rajone, jos kokios funkcijos, jos veikla. Ir 2012 metais, manyčiau, labai geras bus startas paimtas, jaunimo reikalų tarybos veikla, manyčiau, pakankamai tapo žinoma. Kokie dar bus klausimai svarstami namie? Taip pat yra pasiūlymai dėl tokių kaip prevencijos priemonių dėl tabako vartojimo viešose vietose ir bus inicijuojamas toksai galvojimas, galbūt teikti pasiūlymą, kad tam tikrose vietose būtų uždraustas tabako vartojimas, tai būtų viešose vietose, kaip tarkim Žemaičių aikštė. Tarkim, tas vienas iš galimybių. O kitas klausimas tai dėl sporto salių. Bet dar jisai bus aktyviai diskutuojamas ir galvojama, ar tai yra būtina ar nebūtina. Lietuvai minint 95-asias valstybės atkūrimo metinės, valstybės vadovė kviečia šalies bendruomenės pasidalyti idėjomis, kaip bus švenčiama vasario 16-oji jų krašte. Ir visiems draugės sudaryti visos Lietuvos šventinių renginių kalendorių. Originaliausiai švenčiantiems vasario 16-ąją prezidentė padovanos Lietuvos trispalvę. Mėly laisvos Lietuvos piliečiai, vasario 16-oji. Kiekvienam lietuviui ypatinga diena. Tai mūsų valstybės gimtadienis. Šiemet jau 95-asis. Kai negalėjome švęsti jo laisvai, širdyje saugojome savo trispalvę. Šiandien jį laisvai gali plazdėti kiekvieno lietuvio namuose. Džiaugiuosi, kad kasmet savo valstybės dieną švenčiame vis išradingiau. Kaune virš Nemuno aitvarais skraidinama trispalvė. Prienuose audžiama tautinė juosta. O Šiaulių autobusuose skaitoma lietuviška poezija. Vilniuje kasmet skamba naujas lietuvių kompozitorių kūrinys. Gyva grandine per 15 miestų nuskamba žodis Lietuva. Visa tai mus jungia ir daro dar stipresnius. Paverskime vasario 16-ąją meilės tėviniai ir mūsų vienybės diena. Mėlėjai, švęskime mūsų brangę šventę su meilė tėviniai širdį. Kiekvienam ir kiekvienai mūsų bendruomeniai, kuri išradingiausiai atšves šią šventę, padovanosiu Lietuvos valstybės vėliavą. Tai tiek naujienų mūsų savaitėje. Su naujausiamis žiniomis susitiksime jau ateinančią savaitę.